spėja į savo vietą grįžti iš užtvaros išlindęs Dambrauskas, o čia neatsargus perdamas, Leslie šansas pasismaginti ir Travis Leslie. Dėjimas iš viršaus. 10-5. Amori dabar 20-asis prienų komandos numeris Vaitiekūnas, bet taškų nėra, o čia dėjimas iš viršaus. Ir Rokas Giedraitis krauno kamuolį, patenkintas vis, patenkinti komandos draugai. Iš karto jo reidas, iš karto du taškai. O čia, šikšnius iš viršaus, fantastika. Gražiausias rungtynių epizodas. Kamuolį Dimša ir dabar jau Šiauliams reikia gintis, o Neptūnas dar laiko turi. Ir iš toli atakuoja Šakūras, pataiko Mustafa Šakūras, kokį tolimą metimą dabar. Ir tokia yra trečiojo ketvirčio pabaiga. Prieš du, 85-78, pučia kamuolį Julius Jucikas. Puikiai atkarpa Šiauliam. Dėl kamuolio ir laimi šią dvikovą. O čia pakabintas kamuolys ir dėjimas iš viršaus Arnas Labuckas. Ir po šios atakos prašo minutės pertraukėlės. Ir tai Girdas Žukauskas pelno savo šeštąjį tašką. O štai šeštai kontinuoja Ryanas Solanderis. Taka. Žiksnius! Koks perdavimas ir iš viršaus, koks gražus dėjimas. Na, buvo Labucko dėjimas rungtynių pradžioje. Vaidotas Volkus. Ir štai toks Klaipėdos Neptūno išpuolis. Arnas Butkevičius iš viršaus. Oho, oho. Leonavičiaus metimas blokuojamas ir kaip galingai gynyboje rungtyniauja Eigirdas Žukauskas. Atrodo, kad Gintaras Leonavičius buvo nusiteikęs viską užbaigti galingų dėjimų į krepšį, tačiau blokas nemažiau galingas.